atėjo karantinas, penktadienio 13. Eka juda. Ne, šiaip tai buvo vieną kartą išėjęs į lauką. Buvo velniškai gera diena, bet reikėjo dirbti prie kompiuterio. Karantinas atėjo, tai dar ir harmoniką prisiminiau. Nes senais laikais, tai kokie 8 metai atgal, tai truputį mokinausi. Harmonikėlės. Gerai. Pabandom dar vieną pandemijai skirtą melodijėlę. Labai senai grojau. Ir čia turėjo būti yesterday. Bet jau biškį primiršęs. Geras daikčiukas. Kaip tik pandemijai skirtas. Kadangi nuo pirmadienio jau čia visiškas karantinas pusė įstaigų, mano šiandien irgi jau beveik niekas nedirba, taip pat įskaitant ir sporto salės ir panašiai, pagalvojau, reikia grįžti į rajoną, į kiemus, prie turnikų. Penktadienį 13 išmirė žmonių, visi užsibarakadavę atrodo. Mašinų beveik nėra, triukšmo nėra, turnikai tušti. Kaip senais gerais laikais. Šiaip jo, bičiuliai, nepamirškit, kad mes turim turnikus, labai daug kiemuose. Jų čia pristatyta nuo paskutinių metų. Ir aš manau, kad ant turnikų yra ta mažesnė terpė bakterijams. Bakterijams sklisti, tai plaukia geriau, net sportuot. Neveltų tada sporto salės ir uždarė. Turint omeny, kad dabar šiais laikais labai mažai žmonių sportuoja ant turnikų, tai tikrai nebloga vietelė. Nereikia vien sėdėti namuose ir groti harmoniką. Mokyklos laikais mano rekordas buvo 26 pristraukimai už galvos. Ir atsimenu, ant lygiagrečių buvo, mokykloje dar atsimenu, pagerinau 60 kartų. Jo, čia tokie mano rekordai, kai man buvo 17-16 metų. Po to karto jau geresnių rezultatų neišspaudžiau. Nors visą laiką atsimenu, galvodavau, kad va, kai aš čia taip sportuodavau, nors ne, daugiau sportuodavau Mažvydo stadione ir pamatydavau tokius plius-minus mano amžiaus jau 23, 25, 6 ir galvodau, ko tiek nedaug padaro, aš čia taip va, gerai varau, galvodau visai lepšiai, nors dabar kaip pagalvoju, kai mokykloj būni, po pamokų realiai visą laiką gali fokusuotis į sportą, tai ir to laiko būdavo, ir gal užsidėgymas daugiau būdavo, o kai kuo labiau su amžiumi tampi vyresnis, kažkaip tu daugiau reikalų atsiranda ir panašiai, tai tas fokusas į sportą krenta. Automatiškai ir krūvė mažiau kūnas gauna, mažiau prisižiūri, mažiau sieki to rezultato ir po to ateina dėdės padaro 6 pristraukimus ir
po to jaunimas, 16-mečiai, 17-mečiai juokiasi iš mūsų. Na, tai buvo bent mano laikais. Dabar, manau, tie patys moksleiviai gal netokia jau. Jau visai kitokia karta užaugo. Jo, kaip pagalvoju, stipliavočki. Išprotė mes būdavom. Aš taip bent asmeniškai po kiekvienos karate treniruotis, kuri trukdavo, nu, apie valandą, gerą valandą. Grįždavau namo iš karto, nusimetu tą, aš atsimenu, ir eidavau dar ant turnikų. Apie pusvalandą, apie valandą sportuoti. Be jokios mitybos, nieko. Grįžti namo, ant turnikų, namo parsibeldė 8-9 vakaro. Man čia būdavo tas toks amžius, tai turbūt tarp 13 ir 17 metų. Ir va tai varydavau. Jokios mitybos, ką mama padaro, tą suvalgai. Lema, buvau žiauriai išdžiuvęs. Dabar, kaip pagalvoji, tavo kūnas ir taip išsekęs po treniruotės, jau jam reikia valgyti, atsistatyti, o tu dar eini, va. Ir tai būdavo nuo rudens iki, ta prasme, iki pavasario. Ruduo, žiema, pavasaris. Ir visą laiką po sporto, dar sporto ant turnikėlių. Jo, blemba, buvau gerai išmuštravęs savo organizmą ir kūną. Bet gal ir gerai, aš visą laiką nuo mažens mėgau išbandyti savo galimybių ribas. Na, mane gal tas labai žavėjo iš brislį pusės, nes nemažai buvau apie jį priskaitęs, daug knygų ir filmų peržiūrės biografinį apie jį, tai man jisai buvo tuo metu pats top. Ir dabar yra turbūt top kaip asmenybė. Jo, tik aš 14 metų būdamas negalvojau, kad po 10 metų, po 11 metų kažkur leisiuosi į tokio dydžio kelionės dviračiu. Eina savo. Jeigu kas nors man tai būtų pasakęs, sakyčiau, holy shit, bet būčiau susižavėjęs tikrai. Taip kad jaunimas, nelydėkis dėl sporto salių, žinau, kad nori sportuot, bet yra į kuo, sakau, kur laukia galima, krosai. Panašiai, galima tikrai susigalvoti. Mes anksčiau labai daug susigalvodavom. Aš anksčiau visą laiką buvau kaip tik prieš sporto klubus, man kažkaip sporto klubai nepatikdavo. Tai va, visa mano atrakcija būdavo laukuose. Tai manau, iššausiu arbatėlės va lengvai prieš miegą, kad širdis nesikalatotų. O jums palinkėsiu fantazijos sėdėti galvojant pratimus, gražinant savo kūno linijas. Ir papildomus motivacijos. Žiūrėsim, kas čia bus toliau už 2 savaičių. Tai gerams vakaro ir kas laiką iki rytojaus. Ačiū, kad žiūrėjote.